Thank you for tuning in to Faith Connection. Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu. Sveiki, mėly klausytojai. Esu pastorius Gediminas Kapustavičius ir dėkoju, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Labai tikimės, jog ši laida padės jums rasti atsakymus į rūpimus gyvenimo klausimus, o taip pat padės jums užmegzti ir stiprinti gyvąjį asmeninį ryšį su Jėzumi Kristumi. Šiandien norėčiau kalbėti su jumis apie pasikeitimus. Mes gyvename pasaulyje, kuris nuolat keičiasi. Viskas aplinkui mus keičiasi į vieną ar kitą pusę. Viskas yra nestabilu. Ir klausimas, ar keičiamės mes? Ir jeigu keičiamės, tai į kurią pusę? Noriu, kad žinotumėt, mėly klausytojai, jog Dievas nori mus pakeisti. Šio pamokslo tema ir bus apie tai, mes kalbėsime šiandien apie tai, kad Dievas nori mus pakeisti. Žinote, galbūt kyla klausimas kartais mums, kodėl Dievas mums davė šventąjį raštą. Tikinti žmonės supranta, kad šventasis raštas yra Dievo žodis ir jisai duotas su tikslu. Štai aš noriu paskaityti jums kelias Biblijos eilutės, mėly klausytojai, iš laiško Timotiejui, antro laiško Timotiejui, trečiojo skyriaus, kur sakoma, tu nuo vaikystės žinai šventuosius raštus, galinčius tave pamokyti išgelbėjimui per tikėjimą, kuris yra Kristuje Jėzuje. Visas raštas yra Dievo įkvėptas ir naudingas mokyti, barti, taisyti, auklėti teisumui, kad Dievo žmogus taptų tobulas, pasiruošęs kiekvienam geram darbui. Taigi šios eilutės labai aiškiai mums atskleidžia, su kokiu tikslu Dievas davė mums šventąjį raštą. Pirmiausiai apaštalas Paulius kreipiasi į Timotiejų ir sako, tu nuo vaikystės žinai šventuosius raštus, kurie gali tave pamokyti išgelbėjimui, kuris įgyjamas per tikėjimą Jėzuje Kristuje. Taigi jūs matote, pirmiausias tikslas, dėl ko duota šventas raštas, kad pamokytų mus išgelbėjimo, kuris įvyksta dėka tikėjimo Jėzumi Kristumi. Ir kada žmogus tiki Jėzumi Kristumi, taip kaip moko šventasis raštas, įvyksta nuostabus pasikeitimas. Dievas pakeičia to žmogaus širdį. Biblinėjais terminais šnekant, tas žmogus tampa išgelbėtas, tampa išlaisvintas, išvaduotas iš nuodėmės ir jam yra dovanojamas amžinasis gyvenimas ir toksai žmogus tampa Dievo vaiku. Jis gimsta iš naujo. Jis įgauna naują prigimtį. Visi mes turime paveldėję iš tėvų nuodėmingą prigimtį, tačiau išgelbėjimo akimirką žmogus gauna naują prigimtį. Įvyksta svarbiausias, sakyčiau, pasikeitimas žmogaus gyvenime. Visi mes gimėme fiziškai, bet ne visi žmonės yra gimę dvasiškai. Jėzus apie tai aiškino netgi religingiems žmonėms, tokiam visuomenėje žinomam pripažintam žmogui, kaip Nikodemas, irgi tai buvo sunkiai suprantamas dalykas. Tačiau Jėzus sako, iš tiesų sakau tau, jei negims iš naujo, negalėsi įeiti dangaus karalystę. Jėzus sako, jums būtina gimti iš naujo. Taigi pirmiausiai seka šitas vidinis pasikeitimas. Žmogus gimsta iš naujo, gimsta į Dievo šeimą. Ir tai yra pats svarbiausias pasikeitimas, kuris reikalingas kiekvienam žmogui. Toliau išgelbėtas žmogus, kaip skaitėme apaštalo Pauliaus kreipinyje, sako, visas raštas yra Dievo įkvėptas ir naudingas mokyti, barti, taisyti, auklėti teisumui, kad Dievo žmogus taptų tobulas, pasiruošęs kiekvienam geram darbui. Kai vyksta vidinis pasikeitimas, kai žmogus gimsta iš naujo, tampa išgelbėtų žmogumi, toliau Dievas jį nori auginti. Na ir tai visiškai normalu.
po to, kaip žmogus gimsta fiziškai, vėliau jis turi maitintis, būti tėvų prižiūrimas ir aukti po truputį metais išmintimi. Taip ir čia dvasiškai gimęs žmogus, jis turi dvasiškai ir aukti. Ir šventas raštas mums duotas su tikslu, jis yra Dievo įkvėptas, kad mus mokytų, bartų, auklėtų, kad taptume tobuli, subrendę dvasiškai. Taigi dvasinė branda irgi yra pasikeitimas, kada Dievas mums per savo žodį, per gyvenimo aplinkybės mus keičia. Keičia ir brandina bei augina dvasiškai. Taigi aš manau, mėly klausytojai, mums tampa aišku, kad iš tikrųjų Dievas nori, kad mes pasikeistume. Dėl to jis mums davė savo šventąjį raštą, dėl to jisai siuntė savo sūnų Jėzų Kristų, kad šis išpirktų mus iš nuodėmės vergovės, dėl to jisai davė mums šventąją dvasę, kurios jėgoje ir stiprybėje galime aukti ir bręsti dvasiškai. Taigi šios dienos pamoksle noriu atkreipti dėmesį ir išskirti galbūt kelis svarbius dalykus, kad mes suvoktume, kaip Dievas veikia mūsų gyvenime ir kad jo tikslas yra mus perkeisti. Pirma tiesa, kurią šiandien noriu, kad mes suprastume, išplaukia iš sekančių eilučių. Ir neprisitaikykite prie šio pasaulio, bet pasikeiskite, atnaujindami savo protą, kad galėtumėte ištirti, kas yra gera, priimtina ir tobula Dievo valia. Mus čia kviečia raštas, Dievo žodis, neprisitaikyti prie šio pasaulio, bet pasikeisti. Pasikeisti, atnaujinant savo protą, kad ištirtume, kas yra gera, priimtina ir tobula Dievo valia. Kitaip tariant, pasikeisti pagal Dievo valią, pasikeisti į gerą pusę. Toks yra Dievo troškimas. Taigi pirma tiesa, kurią noriu, kad šiandien įsidėmėtume, yra štai kokia. Dievas nori pakeisti mus, o ne mus supančias aplinkybės. Tai labai svarbu suprasti. Dievas nori pakeisti mus, o ne mus supančias aplinkybės. Dažnai gyvenime visiems mums nutinka įvairių sunkumų. Ir tuomet mes šaukiamės Dievo, prašom Jo pagalbos, prašome Viešpatie pašalinktos sunkumus, mes pavargę, mes nusivylę, mums labai sunku, pakeisk Viešpatie aplinkybės. Ir jeigu jos nesikeičia, jeigu ir toliau dangus apsiniaukės virš mūsų padangės, mes tuomet imam abejoti Dievo gerumu, Jo meilę, galvojame tiesiog, kad Dievas mūsų nemyli arba už kažką tai mus baudžia. Bet šioje vietoje mes turim suprasti, kad Dievas suinteresuotas mūsų pasikeitimu. Dievas nori mus keisti. Dievas nori pakeisti ne mūsų aplinkybės, bet mus. Ir dažnai panaudoja tas sunkias aplinkybės tam, kad mes pasikeistume. Štai noriu pateikti jums pavyzdį iš Senojo testamento. Izraelio tautos gyvenimas yra labai ryškus pavyzdys, į kurį mes galime lygiuotis ir kuriame atsiskleidžia Dievo veikimas, jo tikslai. Ir mes žinome, kad Izraelio tauta, kada buvo išvaduota iš Egipto vergovės, jinai ilgus metus klaidžiojo po dykumą. Dievas vedė ją dykumos keliais. Ir aišku, dykuma nėra ta vieta, kur norėtume gyventi. Taip, ten nėra pakankamai maisto, ten spigina saulė, ten yra sunkus kelias ir vargingas kelias. Bet štai Dievas paaiškina mums ir tuometiniai Izraelio tautai, kodėl jisai vedė šiuo dykumų keliu, kokiu tikslu jisai siekė vesdamas savo tautą šiuo keliu. Atsimink kelią, kurio Viešpats tavo Dievas vedė tave 40 metų per dykumą, kad palenktų ir išmėgintų tave ir sužinotų, kas yra tavo širdyje. Ar tu vykdysi jo paliepimus? Jis pažemino tave alkiu ir davė valgyti maną, kurios nepažinai nei tu, nei tavo tėvai, kad suprastum,
jog žmogus gyvas ne vien duona, bet kiekvienu Dievo žodžiu. Savo drabužių nesudėvėjai ir tavo kojos nesutino per 40 metų. Suprask, kad kaip žmogus auklėja sūnų, taip viešpats tavo Dievas auklėja tave. Šiose eilutėse mylimieji atskleistas Dievo tikslas, kodėl jisai vedė izraelitus 40 metų per dykumą. Vienas iš tų tikslų, kad išmėgintų, atskleistų tai, kas yra mūsų širdyje, kad ir jis, ir mes patys pamatytume, ar tikrai esam atsidavę ir ištikimi Dievui. Ir iš tikrųjų, gyvenimo sunkumai parodo, kas yra kas. Kada žmogui sunku, tuomet pasimato tikras jo veidas. Tuomet pasimato tikras mūsų tikėjimas, ant kiek jis buvo stiprus. Taigi sunkumai ir išbandymai atskleidžia mūsų tikrąjį veidą, apnuogina jį. O dar vienas tikslas, tai Dievas tiesiog sako auklėja, kaip žmogus auklėja savo sūnų, taip viešpats tavo Dievas auklėja tave. Taigi per tas sunkias aplinkybės Dievas mus keičia. Mes norime, kad Dievas pakeistų aplinkybės, bet Dievas nori panaudoti mūsų sunkias aplinkybės, kad pakeistų mus. Jūs matote, mylimieji, kad Dievo tikslas yra ne pašalinti sunkumus iš mūsų kelio, bet kartais panaudojant tos sunkumus pakeisti mūsų vidinį žmogų, subrandinti mūsų dvasiškai, sustiprinti mūsų tikėjimą. Vėl supraskime, jeigu sunkios aplinkybės kurį laiką nesitraukia, pagalvokime, kokio Dievas tikslo siekia. Tokių pavyzdžių gyvenime ir šventajame rašte yra nemaža. Prisiminus vieno jauno vyro gyvenimą, kurio vardas Juozapas iš Senojo Testamento, irgi nesunkiai galime pastebėti šį principą. Juozapas džiaugiasi tėvo namuose gerų gyvenimų, tačiau būnant 17, sukakus 17 metų, gyvenimas jo nelepino. Juozapas buvo ištremtas, parduotas į vergiją Egipto krašte. Jisai ten būdamas turėjo rasti savo vietos pasaulę. Ne viskas puikiai klostėsi, buvo daug neteisybės, buvo daug skausmo, šmeištojo atžvilgiu. Bet Juozapas visą laiką suprato, kad Dievas įvedė tuo keliu. Ir galiausiai po 13 metų, net šiek tiek daugiau, Dievas subrandino Juozapą, subrandino jį rimtai misijai. Ir vėliau Juozapas tapo Egipto šalies valdytoju. Bet per tą 13 metų nueitą kelią, Juozapas paragavęs ir širito iš šalto, buvo pakeistas, subrandintas, paruoštas užduočiai, kurį Dievas buvo numatęs jo gyvenimui. Taigi, jeigu į mūsų gyvenimas nelepina, jeigu į mūsų aplinkybės nėra lengvos, supraskime, kad Dievas nori pakeisti mus, o ne mūsų gyvenimo aplinkybės. Ir kartais Dievas panaudoja tas sunkias aplinkybės mūsų pasikeitimams, mūsų dvasiniam augimui, mūsų tikėjimo stiprinimui. Todėl būkime kantrus ir supraskime šį Dievo tikslą. Dar vienas svarbus dalykas, kurį noriu, kad suprastume, kalbant apie pasikeitimus, tai Dievas nori pakeisti mus, o ne mus supančius žmonės. Taip, jis nori pakeisti mus, o ne mus supančias aplinkybės, ir taip pat Dievas nori pakeisti mus, o ne mus supančius žmonės. Ir štai Mato Evangelijoje Jėzus sako, 7 skyriui 3 eilutėje, kodėl matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rasto savojoje. Taigi, mėly klausytojai, aiškus dalykas, kurio Dievas siekia mūsų gyvenime, tai, kad jis nori pakeisti mūsų charakterį, mūsų požiūrį. Jis nori išimti rastą iš mūsų akies, kad mes įsimtume, o ne kad mes trauktume krislus
iš kitų žmonių gyvenimų. Žinote, krislas yra toksai mažas dalykas, vos įžiūrimas, kurį sunku pastebėti. O rastas yra, na, labai didelis medžio gabalas, kuris krenta bet kam, reiškia, į akį ir visiems yra aiškiai matomas. Taigi šitas Jėzaus vaizdingas paaiškinimas parodo, kad kartais mes būnam labai smulkmeniški kitų žmonių atžvilgių, mes kabinėjamės, ieškom priekabų dėl visokių gyvenimo smulkmenų, ieškom to krislo, brolio ar sesers akyje, bet iš kitos pusės nenorime keistis patys, nenorime išsiridenti tuos rastus iš savo akies. Ir Dievas galvoja šiek tiek kitaip. Dievas pirmiausiai kviečia mus, kaip ir skaitytoje eilutėje matėme, atkreipti dėmesį į save, pirmiausiai pastebėti rastą savo akyje. O paskui galėsim padėti ir tiems, kurie turi vieną ar kitą krislelį. Taigi dažnai mūsų prašymuose nuskamba, arba bent jau mūsų širdyse, nuskamba toksai prašymas, troškimas: Dieve, pakeisk mano žmoną, arba Dieve, pakeisk mano darbdavį, ar Dieve, pakeisk mano, giminaitį, brolį ir seserį, ar draugą. Bet Dievas sako, tu turi pasikeisti. Tu pirmiausiai turi pasikeisti. Tu pirmiausiai išsiritink rastą iš savo akies, o paskui pažiūrėsim, ką daryti su tavo broliu. Dar vienas pavyzdys iš Šventojo rašto mums labai gražiai pailiustruoja šį principą. Buvo dvi seserys, Morta ir Marija. Jos abi buvo tikinčios, geros moteris, mylėjo viešpatį Jėzų ir buvo priėmę į savo namus. Ir Jėzus atėjo aplankyti jų, ir Morta rūpinosi visokių patarnavimų. Jinai tiesiog džiaugiasi, kad Jėzus ateina jos namus, ir aišku, kai mes laukiame svečių, tai gausų atsiranda darbų, reikia tvarkyti namus, reikia paruošti salą, priimti svečius. Ir Morta buvo užsiėmusi visais tais dalykais, kas iš esmės yra gerai ir teisinga. Mes turim parodyti meilę savo svečiui, kuris ateina į mūsų namus. Tuo tarpu jos sesuo Marija sėdėjo prie Jėzaus kojų ir atidžiai klausėsi, ką Jėzus mokė, ką jisai kalbėjo. Ir Morta, betvarkydama, ko gero pavargo ir atėjus ėmė skūstis Jėzui. Sako: Viešpatie, pasakyk mano sesiai, kad ji man padėtų. Ir aišku, Morta greičiausiai tikėjosi, kad Jėzus palaikys ją ir kažkaip sudraus, paragins Mariją, kad jinai eitų, padėtų namų darbuose, ruošos darbuose, padėtų savo seseriai. Tačiau Jėzaus atsakymas nuskambėjo šiek tiek kitaip. Sako: Morta, Morta, tu rūpinėsi daugeliu dalykų, o tai reikia vieno. Ir Marija išsirinko geriausią dalį. Kitaip tariant, Morta sako: Viešpatie, pakeisk mano seserį, kad jinai man padėtų darbuose, būtų man pagalbininkė. O Jėzus jai sako: Morta, pirmiausiai tu turi pasikeisti. Marija išsirinko geresnėje dalį. Kartais mes manome, kad mūsų problemos kyla dėl kitų žmonių ir kad jeigu tie žmonės pasikeis, mūsų problemos išnyks. Bet Dievas kartais galvoja ir mato kitaip. Šiuo atveju jis matė, kad reikia Mortai pasikeisti, kad Mortai reikia pakeisti savo širdies nuostatą. Nėra blogai rūpinti svečiais, nėra blogai patarnauti prie stalų, bet yra kur kas svarbesnių dalykų. Galbūt lygiai tas pats ir mūsų gyvenime. Kartais mes norime, kad kiti žmonės pasikeistų. Ir kartais gal patys net bandome juos keisti. Bet žinote, kas nutinka, kai mes bandome keisti kitus žmonės. Jeigu mes bandysime keisti savo žmoną ar žmoną vyrą, nieko nepavyks. Greičiausiai tai išauks dar gilesnį konfliktą ir mūsų santykius suardys. Todėl
Prašyti Dievo, kad jis pakeistų mūsų aplinkybės ar apsumpančių žmonės, nėra blogai, bet iš kitos pusės kartais Dievo atsakymas gali būti toks kaip Mortai, kad Morta, Morta, aš noriu, kad tu pasikeistum. Ne tavo aplinkybės, ne aplinko esantys žmonės, bet aš noriu kažko tai pamokyti tave, kad tu pasikeistum. Ir Jėzus tiems žmonėms, kuriems kalbėjo apie krislelį akyje, sako, kodėl matai krislą brolio akyje, nepastebi rasto savojoje. Ir sekančioj eilutėje sako, pirmiau išsiritink rastą iš savo akies, o paskui galėsi pažiūrėti, kaip išimti krislelį iš brolio akies. Taigi vėl sako tą patį, pirmiausiai pradėk nuo savęs. Taigi Dievas nori pakeisti mus, o ne mūsų pačias aplinkybės. Dievas nori pakeisti mus, o ne mūsų aplinkui esančius žmonės. Ir trečias dalykas, dar vienas labai svarbus dalykas, kur skaitome Jėzaus žodžius adresuotus religingiems žmonėms, to meto religingiems žmonėms, ir Jėzus juos bara šios eilutėse. Sako, vargas jums, veidmainiai rašto žinovai ir fariziejai, nes jūs valote taurės bei dubens išorę, o viduje esate pilni gopšumo ir nesusilaikymo. Kreipiasi į to meto religingus žmonės, kurie buvo labiau susirūpinę savo išorinio įvaizdžių, negu vidinių pasikeitimų. Tai čia mums reikia suprasti, kad Dievas nori pakeisti mus, o ne vien tik tai mūsų įvaizdį. Kartais mes esame labai susirūpinę savo išorinių įvaizdžių, kaip mes atrodom kitų žmonių akise. Kaip ir tuo metu religingi žmonės. Jie valė savo taurės išorę. Jėzus vaizdingai šneka, kalba apie taurę, kuri iš išorės blizgėjo, buvo švari, tačiau viduje buvo sutepta. Sekančiai lūtėjai Jėzus sako, aklas fariziejau, pirmiau išvalyk taurės ir dubens vidų, kad būtų švari ir išorė. Jėzus moko mus, kad pirmiausiai turi vykti pasikeitimas mūsų viduje, kad mes turim keisti ne savo įvaizdį, bet pirmiausiai pasikeisti iš vidaus. Ir kada pasikeis mūsų vidus, tada natūraliai bus švari ir mūsų išorė. Labai dažnai žmonės bando keistis, bet būtent keičia savo išorę, savo išorinį elgesį, savo bando sutramdyti savo liežuvį, būti mandagesni, imasi naujų pasikeitimų gyvenimo tam tikrais tarpsniais, tačiau nesirūpina savo vidumi. Ir jeigu nebus pakeistas mūsų vidus, jeigu mes neišvalysime taurės vidaus, tai ta blizganti išorė iš esmės nieko nekeičia. Dievas mato žmogaus širdį ir sako, kad pirmiausiai pasikeitimas turi vykti mūsų širdyje. Štai kodėl Dievas kartais leidžia gyvenime patirti įvairių sukrėtimų, eiti per dykumas, per išbandymus, per slėnius, kuriuose mes patiriam galbūt skausmo likimo smūgių ir tuomet atsiskleidžia mūsų tikras vidus. Tuomet mes apnoginam savo tikrąjį veidą ir pasimato, kas iš tikrųjų yra mūsų širdyje. Tai vadinami palūžimo momentai. Kada mes prieiname liepto galą, kada mes prieiname aklavietę, kai nežinom išeities, tuomet mes nemeluojam patys savo, tuomet mes nusiemam bet kokias kaukės, įvaizdžius ir esam tokie, kokie esam iš tiesų. Bet Dievas ir nori pakeisti mūsų vidų. Štai kodėl jisai kartais leidžia mums eiti per gyvenimo sunkumus, kad nuplėštų visas tas įvaizdžių kaukės, kad mes atsivertume visą širdimi ir leistumės Dievo keičiami. O Dievas keičia iš vidaus į išorę. Jis pirmiausiai keičia mūsų mintis, mūsų širdies nuostatas, o tada keičiasi, kai keičiasi mūsų mąstymas,
keičiasi ir mūsų elgesys, keičiasi ir mūsų gyvenimo būdas. Ir Dievas visuomet nori mus keisti į gerąją pusę. Kaip žinia, gyvenime būna visko. Žmonės kartais keičiasi į gerąją, kartais į blogąją pusę. Bet Dievas, kada darbuojasi žmogaus širdyje, jis nori visuomet pakeisti mus į gerąją pusę. Į savo tikslą labai aiškiai išreiškęs šventajame rašte, kad jis nori padaryti mus panašius į savo sūnaus Jėzaus Kristaus atvaizdą. Romiečiams 8 skyriuje mes skaitome, o kuriuos jis iš anksto numatė, tuos iš anksto ir paskyrė tapti panašius jo sūnaus atvaizdą, kad šis būtų pirmgimis tarp daugelio brolių. Taigi Dievas keičia mus tam, kad mes būtume panašus į jo sūnaus atvaizdą, kad mūsų gyvenime atsispindėtų Kristui būdingos savybės, kad mes būtume panašus į jį. Ir pirmas žingsnis į šį nuostabų pasikeitimą, kaip aš ir minėjau pamokslo pradžioje, pirmiausiai žmogus turi leisti Dievui pakeisti jo širdį. O širdis arba žmogaus prigimtis pasikeičia tada, kada mes priėmam Jėzų Kristų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį. Tai vyksta dvasinis gimimas, gimimas iš naujo, vyksta tas pasikeitimas. Biblija sako visiems, kurie jį priėmė, kurie Kristų priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais, kurie tiki jo vardą. Taigi štai, kada mes priėmame Kristų, įvyksta nuostabus pasikeitimas. Pirmiausiai Dievas pakeičia mūsų prigimtį, mūsų širdį, atgimdo mus iš naujo, priėma į savo dangaus karalystę, o paskui mus dvasiškai brandina. Taigi, ar nori pasikeisti? Dievas nori pakeisti tave ir jis tą gali padaryti. Ar tu leisiesi keičiamas? Ir pirmas žingsnis į pasikeitimą tau ir kiekvienam kitam žmogui reikia priimti Kristų kaip savo gelbėtoją ir viešpatį. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Kaip priimti Kristų? Priimti jį asmeniškai. Visiems, kurie jį priėmė. Kiekvienas priėmame Kristų asmeniškai. Ar buvo diena tavo gyvenime ar akimirka, kada tu šaukėsi Kristaus vardo, prašėjo atleidimo ir priėmė į savo širdį kaip gelbėtoją ir viešpatį? Jeigu dar nebuvo, niekuomet nevėlų tai padaryti. Jeigu priėmiau Kristų į savo širdį ir gyvenimą, kitas žingsnis – vaikščioti jo keliais, atsiduoti jam, leisti, kad Dievas mus augintų, kaip savo vaiką auklėtų ir brandintų. Dievas panaudos tam ir aplinkų esančias aplinkybės, ir aplinkinius žmonės, tam, kad pakeisti mus iš vidaus į išorę, padaryti panašius jo sūnaus atvaizdą. Dėkojame, kad klausotės laidos Tikėjimo linija. Vylėmės, jog ši laida padės jums atrasti ir stiprinti asmeninį ryšį su Dievu.